geras pardavėjas yra kaip vanduo, stebi, koks yra klientas ir, ir atitinkamai prisitaiko, tai vis tik yra auksinė. Kaip vieną kartą nuvykau pas vieną klientą, mane pasitiko, nesakysiu iš kur, bet prie įeinant jau prie pastato, pamačiau, kad prie įėjimo stovi baltas maseratis. Ok, jau man šitą sako, vadinasi, žmogui yra svarbus statusas, jau nemažai, pasako. Mane pasitiko administratorė, nu, sako, taip, Mindaugai, jūsų laukia, einam padidėsiu į vadovo kabinetą. Ir ant vadovo kabineto kabo lentelė. Trys taisyklės. Kalbėk trumpai, kalbėk garsiai, išeik greit. Aš esu šiltas, draugiškas optimistas. Aš žinau, kaip reikia rengtis. Aš moku klausyti, žinau, kaip kalbėti. Aš žinau tai, ko nežinai tu, o tu žinai tai, ko nežinau aš. Ir aš esu žmogus. Aš nesu žmogus. Mindaugas Lastauskas.